Vabukai iš ryto dieną 4 ir Bleiro ragana 2. Einu, lietus lyja šiandien jau stipriau negu vakar dar. Slepiu visą savo įrangą ir į trasą žiūriu, kur rodyklės, kad nepražiopsoti. Vis dėlto įdomiausia yra eiti be akinių. Man tamsoj. Dabar priejau kažkokį kaimuką, gatvelė šviesas yra, nors tiek. Bet va visą laiką, kur jau prieš tai, ten nežinau, čia gal kokį 4 minučių, kažkas tokio link valandos. Tai per mišką, tamsoj, lietus lyn, baisiausia nepražioprinti rodiklę. Pamatai tą stulpiuką, nu tai pribėgi iš kartą, pasižiūri, tikrai čia nuotykis. Čia kai filme, klaidingas posūkis, ne ten pasuksi ir varai. Pradėjo švisti, biškį smagiau miško eiti, žmonių nesimato, kitų piligrimų. Ir blemba, gal vis dėlto reikėtų kokių gerų kelioniai batų pasiieškoti prieš važiuojant. Nes jeigu va lietus, mano odinukai, bet jie kiaurai šlapi jau, kojinės, viską. O dar kiek aš ateinu visą dieną prieš mane. Tai va, gal vis dėlto batukai geri praverstų. Vėl. Čia ne vištidės, tikrai čia koplytėlę spėju. Aš Ispanijai prieš tai buvęs ne vieną kartą, bet niekada nemačiau ar neatkreipiau dėmesį į tai. Dar vieną. Savaime, aišku, čia bus koplytėlė susiję su tikėjimu kažkas. Labas. Yra realiai likę 30 porą kažkur kilometrų iki Santiago de Compostelos. Ir tikrai nebedaug, o laiko turiu belia kiek. Tai savęs tikrai neprivartausiu ir šiandien aš tuos iki pat Santiago neįsiu. O, koks gražuolis. Sportuojančiam žmogui čia tikrai turėtų būti daug lengviau eiti. Aš kai nesportuoju, nelabai prie sporto. Visas mano sportas per teleką. Tai iššūkis 4 dieną organizmui tokį krūvį duoti. Išlavikę šiandien įsirapščiau įsikibdams. Greičiausiai radau vietą antspaudui ir pirmam sustojimui šiandien atsigerti kapučiną. Pakeliui iš Brumos į Siguerą palikau žinutę. Surask ją. Kas suras, atsiūs fotkę. Statau alaus už bazarą, atsakau. Žinutė tai tas lapelis, kur yra video, kur užrašiau gero kelio, Tomas ir data. Tai va, nori alaus, surask žinutę. Ką tik išsiaiškinau, ką reiškia tos būdelės ant tų stovų pirmą, kur rodžiau. Iš pradžių galvojau, kad vaikam žaist, po to nusprendžiau, kad vištom laikyti ar dar kažkam. Po to jau nuo vakar pradėjau galvoti, kad kažkas susiję su tikėjimu. Ir šiandien eidamas jų mačiau nemažai, nes tuo labiau, kad ant viršaus kryžiukai yra. Bet pasirodo, tai vadinasi Orijo. Ir ten paprasčiausiai laiko daiktus, daržovės, kad nešlaptų, kad paprasčiausiai džiūtų kažkur ten. Tai va, tipiška
tie nameliai tipiški šiai daliai Ispanijos, bent jau taip sakė kolega piligrimas. Piligrimo pasas beje reikalingas, kad galėtum apsistoti alberginėse. Ne tik, kad gautum Kompostelą kaip įrodymą, kad nuėjai, bet ir alberginėse. O alberginės yra specialiai sukurtos piligrimams pigiai apsistoti. Yra jos valdiškos ir privačios. Aš kiek suprantu, visur valdiškos jaučiu buvau. O gal ten, kur šildymas buvo, gal privačios. Na, nežinau. Bet, vienu žodžiu, jos yra sukurtos apsistoti nakvyniai ir gauti dušą piligrimams. Čiagi Ispanija. Kaip norėčiau dabar rasti kažkur tikrą tokį didelį prisirpusį apelsiną. Šviežų, nuo medžių, sultingą, saldų. Patys skaniausia pasaulio apelsiną. Gal kur rasiu. Spėjau laukinio neras, nebent į kiemą, kam įsibraučiau. Tos Oreo. Ne bažnytėlė, žinokit, o paprasčiausiai sandėliukai, daiktam, daržovėm laikyti. Tikrai didelė dalis trasos iš Ferolio į Santiago de Compostela eina palei autostradą ir palei kelią. Autostrada eiti nereikia, bet kelio nemaža dalis, kur eini paprasčiausiai keliu. Taip kad mano apranga tikrai negeriausia tam. Reikėtų turėti kažką ryškesnio, atšvaitų kažkokių, tuo labiau, kad aš ėjau ir naktį keliu, kuriuo važiuoja mašinos. Aišku, kaimukuose labai ten mažai tų mašinų. Bet vis tiek, saugumas visų pirmiausia. Išdidžiai galiu pasakyti 20 km, 57 metrai, la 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 la. Tai va, kartais kas atrodo neįmanoma, pasidaro visiškai įmanoma. Nusprendžiau apsistoti Siguairo ir užsibukinti reikėjo. Valdiškų nėra alberginių, yra privačios. Už privačią alberginę sumokėjau 16 svarų arba 18 eurų. Beveik dvigubai daugiau, žiūrint su kuria palyginti. Ir kartu su pusryčiais beje. Ir einam ieškoti, kur įsikurti, įsičekinti labai anksti. Nuo 12 valandos iki 6 tik tais vakaro. O dabar pas manęs rodo po pirmos. Belė kiek laiko turi viskam. Tik tiek suprantu, kad čia įsirinkau tą alberginę pusę valandos nuo mano trasos. Tai jeigu nėra kito išėjimo, tai turėsiu ryte grįžti čia. Ir iki Santiago de Compostelos rodo 18 km su virš liko. Ai, ne, vis dėlto aš per kitą kampą einu. Rodiklę šit matau pagal kelią. Šviečia kriauklytė su geltona rodiklė. Tai nereikės grįžti. Čia belia kiek anksti. Einam ieškoti. Tikėkimės, kad rytoj nelis leis apžiūrėti man Santiago de Compostela. Ir aš dar porą dienų pasiliksiu po rytojaus, kaip atsiimsiu sertifikatą. Yra keletą gražių kaimelių, kuriuos norėčiau aplankyti ir aplankysiu. Tai žemės pakraštys vadinamas, žemės galas ar kaip, kur dar piligrimai, kai gauna savo Kompostelą, jie eina iki Finisteros. Ir tas yra ženklelis kriauklė. Tai seniai pasimdavo tą kriauklę kaip suvenyrą iš jūros. Bet dabar aš ją nusipirkau pakeliui ir aš neįsiu iki Finisteros. Bet pasiėmęs savo sertifikatą atšvęsiu ir kitą dieną nuvažiuosiu autobusu. Tai va.
vietoj ženklo gali būti ir šitokia rodyklė ant stulpo. Va, dar gali būti ir šitoks ženklinimas. Krauklytė, matot? Čia toks miestelis didesnis judesys kažkoks yra, ne tai kaip vakar, kai buvo vienas baras. Čia pasirinkimas yra jau. Panašu, kad priejau nakvynės vietą, einu ieškoti ir įsikurti. Širdis džiaugias, pažiūrėk, kad miegosiu kokiam kambarį. 6 lovos. Patalnė, rankšluostis ir saldainukas paliktas. Ar gali būti geriau? Bele kokio gerumo Albergine. Ir ten viduje labai gražu. Toks jausmas, kaip būtum svečiuose arba namie pas kažką. Ir nereikia jokių papildomų mokesčių, nieko šit ir užsirakinti yra. Labai faina. Šampūnai, dušas, žalia, viskas yra. Ir svarbiausia, kambarys. Žiauriai geras. Šešiesa, bet švarų, gražų, jaukų, mielą, malonų. Ir virtuviai. Sakė darytis kavos, arbatos, vaišintis, kas ant stalo padėta vaisiais. Ateinu ieškotis miestą, kur pavalgyti šviesų ar vakarą ateisiu pakimarinti. Čia taip jaukiai, kaip būčiau svečius atvažiavęs pas kažką. Labai, labai faina. Sakė, dar vienas žmogus be manęs. Ką tik pavalgiau nesveikai skanius pietus. Kaip pas amžinatelį babuką, tokia gera bulbenikė su rūkyta šoninė tokia riebė. Šonkauliukai gerai, daug prieskonių privarytas taisyti. Ir bulvytės, bet bulvytės padarytas tokias visiškai nemakiškas. Labai skanias, nors mako man irgi patinka. Atsigėriau aliuką ir kapučinkės, tradiciškai. Prie tokią maistą, jei Anglijai tai būtų, tai svorio iš vis nesuvaldyčiau. Žiauriai gerai. Dabar esu laimingesnis negu galiu būti ir ką žinau, einu biškį pasivaikščioti po miestą. Apžiūrėti biškį laiko, yra šviesu. Lietus nelyj. O. Siguero. Čia pagal idėją taip man turėjo būti, jaučiu, kaip rytoj, tas visas atpildas už tą visą vargą. Pati geriausia nakvynė, skaniausias maistas ir viskas. Nors maistų vakarykščių irgi skūstis negaliu, labai skanu buvo. Žiūrėsim, kas bus rytoj. Jeigu ten tokios alberginės privačios, kaip kad čia, tai alberginė tai kai kokių 3-4 žvaigždučių viešbutis. Drąsiai, sakau, jausmas, kai svečiuose, kad būtum da jaukiai taip. O čia esu prie kažkokio kampanėlio. Ką toliau? Einam pasivaikščioti, apžiūrėti. Pamačiau žiauriai juokingą namuką. Einam pažiūrėti. Tokį mažiuką. Ai, žiūrėk, netoks mažas, tilpčiau. Pasirodė iš toli, kad neįtilpčiau. Fontanas. Šiandien sumyniau beveik 30 kg, tai nelabai yra jaučia sveikatos eksplorint. Siguero, jaučiu, einu, skaniai pavalgiau, einu pagulėti, pasilsėti ir tiek, pakimarin biškį.